Sveiki portalo 15 min skaitytojai ir žiūrovai, su jumis sveikinuosi aš, žurnalistė Eligija Barkutė. Ar skiepytumėte sustiprinančiąją vakcinos dozę nuo COVID-19? Vieniems tai būtų antroji vakcinos dozė, jeigu skiepijotės Johnson & Johnson vakciną, kitiems, kurie skiepijosi pavyzdžiui Pfizer arba AstraZeneca vakciną, tai būtų jau trečioji vakcina. Šiandien paskelbtos BNS užsakymo atliktos apklausos duomenimis, tai padarytų maždaug 42% suaugusiųjų gyventojų. Tiesa, kol kas nėra aišku, ar ji bus siūloma visiems gyventojams ir po kiek tiksliai laiko. Ką apie tai mano ir kokius sprendimus planuoja priimti praeiviai, to jau sužinosime. Ar skiepytumėtės dar vieną vakciną nuo COVID-19? Taip, tikrai skiepyčiaus. O kiek dabar vakcinų turi? Su Pfizerio. Tai va dabar jau kažkada apie greitai ir skiepysiuos, jeigu tik leis. Nei vienos neskiepiau, nei vienos tikai nesiskiepysiu. Kodėl? Čia žmonių žudinimas. Po skiepų, kai žmonės atrodo kaip vaikšto. Ką ta valdžia galvoja? Kuo jūs remiatės, tai sakydamas, jūs turit kažkokių pavyzdžių? Yra, gyvenu, ateis laikas pats mirsiu, su savo lyga. Ar sirgot koronavirusu? Nesirgau, gal persirgiau, nu nesitikrinau. Tikrai taip, labai laukiu jau, kada praeis 6 mėnesį ir galėsim jau pasiskiepyti vėl. O kiek dabar turit vakcinų? Dvi turiu. Nebejojat ir informacijos pakanka ir nėra baisu, jeigu taptų rekomendacija, tai tikrai ne. Ne, mes ne antivakserės. Pasiskiepijęs tik tai pirmą vakcinas dozę ir laukiu antros. Tai jau gali reikti ir trečios, tai ar skiepytumėtės tą trečiąją? Na, dar apie antrą galvoju, apie trečią nieko negaliu pasakyti. Mano požiūris yra, kad čia turėtų būti kiekvieno žmogaus asmeninis reikalas. Kol kas ne. O ar esat pasiskiepijus? Vieną kartą pasiskiepijus ir persirgus. Ne. O ar esate pasiskiepijus bent vieną? O kodėl nesiskiepytumėt? Nes nemanau, jog būtina. Manau, kad yra labai daug žmonių, kurie vis dar negavę pirmos vakcinos, tai aš mieliau ją atiduočiau jiem. Kaip manot, ar netrūksta informacijos apie vakcinas, apie kitas rekomendacijas? Ne, manau, kad jos yra pakankamai, tikrai atsirinkti ir iš patikimų šaltinių ją skaityti. O ar pakankamai informacijos yra apie vakciną? Pakankamai, yra iš vienos pusės informacija ir iš kitos gydytojai kaip kalba. Kad jinai labai yra nepatvirtinta. Dar tai vat nežinau. Nežinot, ko tikėti? Nežinom, ko tikėti. Manau, kad pakanka informacijos, jeigu jos nėra priklijuoti ant stulpo, tai galima susirasti pilnai. Aš nežinau, niekad neužtenka tos informacijos, bet man tai gana, kai man įdomu buvo, aš ir skaičiau, ir žiūrėjau, ir man pakankamai tos informacijos. Aš pasitikiu mokslininkais. Ir jeigu jie atrado, ir jeigu valstybė garantuoja, nu tai irgi pasitikiu.